Darbas, aktyvi visuomeninė veikla, renginiai, Panevėžio palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninės vadovės ir žinomos politikės Violetos Grigienės kasdienybė. Tad nenuostabu, kad laiko namams ir mėlyjams užsiemimams lieka ne tiek jau ir daug. Neatsitiktinai su Violeta Grigienė susitinkame knygų tvirtovėje, nes knygos tai vienas iš didžiausių moters pomėgių, kuriam laiko visada atsiranda. Mano pomėgis yra knygų skaitimas ir muzikos klausimas. Ir kartais aš galvoju, jeigu klasikinę muziką tą galima klausyti, tik tai klausyti, o lengvąją muziką galima derinti kartu su knygų skaitimu, tai aš bet kuriuo laisvu momentu ir stengiuosi tą daryti. Ir tai tikrai yra mano atgaiva. Ir iškrova, ir kartais net galvos skausmo nuėmimas, išgirdus nuostabią muziką ar perskaičius gerą knygą, persikėlus į aną pasaulį, nebūta nesama nerealų įsivaizduojama, ar kitaip galima sakyti virtualų ir knygų kūrybinį, tikrai galima atrasti tą atokvėpį. Kas dar jums mėla širdžiai? Ką jūs dar mėgstate veikti? Ką mėgstu veikti? Aš dabar galvoju, jeigu perkračius visą gyvenimo tarpsnį, matomai su metais, su branda, su gyvenimo prioritetų pervertimu, tas veiklos pobūdis irgi keičiasi kažkada. Vedybinio gyvenimo pradžioje ir šiaip jaunystėje labai mėgau gaminti. Kažkada mėgau nerti vašeliu. Beprotiškai augindavo gėles, kurių nebuvo nei tokios gausos, nei tokios įvairovės. Kai dabar tas viskas pasikeitė, kažkaip įvertinai, kad per daug galbūt trumpas gyvenimas tam žmogui duota šioje žemėje. Ir kažkur save reikia sukoncentruoti į kitas veiklas, tai perėjai į kitas veiklos formas. Mėgstu kalbėtis ar klausytis su įdomiais žmonėmis. Su gyvenimo išmintimi pasižyminčiais, sugebančiais, norinčiais kažką pasakyti, mokančiais išklausyti ir tave. Labai aš pati stengiuosi išklausyti, nors ir sunkiai sekasi, reikia kritiškai save vertinti, nes pasižymiu tokiu, kaip čia pasakyti, noru kalbėti. Tai va ir įsilieti. Mėgstu žiūrėti spektaklius, lankyti parodas, dalyvauti tam visuomeniniam gyvenime, kuriame, aš manau, žmogus ir privalo dalyvauti. Nes jeigu tu atitrūksi nuo šiuolaikinio gyvenimo tempo, ritmo ir tų visų įvykių virsmo, tai tu nelabai ir orientuosias ir nelabai galėsi priminėti sprendimus. O kadangi tenka gyventi rajone, dirbti mieste, politinė veikla užsiiminėti taip pat rajone, tai kažkaip tas irgi dviejose administracinėse teritorinėse vienetuose pasakysiu, gyvendama ir dirbdama, kaip valdžiažmogių kalba pasakysiu, tenka dviejose tuose gyvenamosiose vietovėse ir dalyvauti tuose įvykiuose ir renginiuose, tai irgi pakankamai užima daug laiko, bet aš manau, kad man to reikia, tai virtė mano gyvenimo būdu. Ir aš jau nebelabai įsivaizduoju, kaip galėčiau gyventi kitaip. Bet jūs pirmiausia, tai kaip save įvardintumėt, gydytoja, žmona, mama, vadovė ar politikė? Aš esu viskas gal viename, tik dabar jeigu reiktų struktūrizuoti, tai labai jau atsakingai reikėtų pradėti tos procentus skirti, kur kiekvienai veiklai. Kažkada buvau žmona ir mama. Vedybinė gyvenimo pradžioje, nes aš auginau du sūnus, vienam 25 ir kitam 20. Dabar kaip ir visie paukščiai skridė iš gimtojo lizdo, likome dviese su vyru ir jau kaip ir dažnai vaikai pasako, vis dėlto didžiąją gyvenimo dalį praleidi darbinėje veikloje ir praleidi politinėje veikloje. Kaip jau bebūtų dėja dabartiniam gyvenimo tarpsnė, mažiausias laiko sąnaudos lieka būtent žmonai ir dar mažiau mamai. Tuo labiau, kad tai šventadienis būna, kai vaikai sugrįžta. O kadangi vienas Vilniuje, o kitas toli mokosi Anglijoje, tai
tas sugrįžimas, tos šventės būna dabar tikrai pakankamai retos. Bet esate laiminga. Tas laimės pojūtis atsiranda būtent irgi su gyvenimo branda, nes tu suvoki, kad tas gyvenimas bet kuriuo tarpsniu yra didžiulės stebuklas ir palaima. Ir kad kiekvienos dienos lauki, ypač tokios šviesios nuostabios kaip šiandien, iš karto tu jauties dar laimingesnė. O bendrauti su žmonėmis ir daryti kažką tai, kaip tau atrodo naudinga, man atrodo, tai ir yra didžiulė laimė.